Eu își rămovești nicio. Oi tu locai eu, rămovei, yra miltų kalnai, medaus upės teka, alaus ežerai, saldai nemlyja, baronkom sninga. Tai va prisikroviau pilną terbą, saldainių baronkų, pasimiau laimę, sveikatą ir visą gėrį ir išėjau. Ėjau per Dubysą, persikėliau šiaip ne taip, per Gaižuvą, per Paštuvą, ties Vėdagonim, su Duba persikėliau per Nemuną. Ėjau per Raguvas, Triogluvas, iki Altoniškių. Jau pavargau, praėjau Altoniškės, sutinku ten žmonių, tai vienam, tai kitam, saldainių, sveikatos, laimės. Dalinau, prieinu Sapiegiškės, nu Zapyškį. Žiūriu, kad jau mano ta tarba beveik tuščia. Likus tik tai saldainiai, tų baronkų, bet užtat sveikatos, laimės, kiek dar yra. Ir kol čia buvau pasidėjęs tą pintinaitę, žiūriu, kad ta mano sveikata ir laimė taip paėmė ir pasklido čia po visus. Tiesiog aš ją matau, ne taip šviečia, kad va čia taip, ar jūs nejaučiat, kokie jums visi sveiki ir laimingi. Tai va, ir dabar galvoju, nu liko dar tų saldainėlių ir tų, tai nu truputį pavaišinsiu, čia irgi jos laimingos, jos laimė buvo. Ir kiekvienam, nemeluoju, matau, kad yra buvusių ramovės, žinyčioj. Right?